kainą savo. Jūs net neįsivaizduojat, kad čia nais gamini namuose, kaip viskas yra lengva. Viskas po ranka, makaronai po ranka, krūtinėlės, kelionės iš viso tokio dalyko net nebūna. O čia va, 1, 2, 3 ir viskas kepa, verda. Nėra ką lyginti. Pasilgstu kelionės virtuvės. Dviratukas į trasą po 4 mėnesių. Jo, nes prieš 4 mėnesius daugiau, prieš beveik 5. Gan intensyvus buvo pasiruošimas prieš Dunojų ir su dviratuku daug važinėjau. Ir ką, įsitraukim. Prisipučiau padangėlės, daug kas likė net nuo Skandinavijos kelionės, kaip pavyzdžiui šitą vėliavėlę užklijuojimą. Lafa, prasilieksim truputį. Jo, grįžta prisiminimai. Bet kadangi naktis, tik naktį išlindau, o mano šitas prožektoriukas jau toks senas ir apgedęs, tai užsidėjau ant priekio nuo galvos lemputė, visai gerai, laikinai atlaikys. Bet jau šitas dviratukas viskas, liks tik tais pasivažinėjimui po miestą, jau kitai dideliai kelioniai su dviračiu reikės būtinai atsinaujinti dviratį, susireguliuoti tiksliai balnelį ir visą laikyseną, nes dar vis jaučiu tos patrauminį jausmą po Skandinavijos kelionės, tai dabar va iš tiesų ant lengvo bėgio prasuksiu ratuką, kad duot tos mankštos kojom, nes vis tiek 4 mėnesiai be krūvio baidariai kojom, reikia po truputį įsivažiuoti tą ritmą. Nes nu šitas dviratis vis tiek, jisai nėra kelioninis dviratis, aš jį tik tais paturbinau, kiek buvo įmanoma paturbinti Skandinavijai, Slovakijai, Afrikai ir panašiai. Nes aš jau iš tiesų po Afrikos kelionės sakiau, kad viskas šitam dviračiai jau galas. Ne tai, kad galas, bet jau po Afrikos reikės įkeisti ir kitai dideliai kelioniai rinktis jau turistinį dviratį, tam pritaikyta labiau. Ir nu ką, vis tiek gavosi taip, kad man truputį biudžetą neužteko ant dviračio naujo. Aš visą kitą susipirkau, elektroniką atsinaujinau, turistinį įrangą atsinaujinau, bet dviračiai pritrūko pinigų ir išvažiavau su šitu savo legendiniu Mustangu, žirgeliu, į Skandinaviją. Tai viskas su tuo buvo gerai, bet tiesiog su turistiniu dviračiu galima nu dar komfortiškiau turėti tą kelionę, įveikti didesnius atstumus lengviau. Tai vis tiek jau šitam dviračiu yra apie 21 ar 22 tūkstančiai kilometrų stažas. Aš manau, jam užtenka belstis po ūsinius, jeigu jisai būna pas mane namuose, o kitai kelioniai reikės kažką rinktis. Kalbant apie keliones, tai prieš metus laiko maždaug aš buvau kažkur prie Prancūzijos, ne Prancūzijos, prie Paryžiaus. Jo, aš lapkričio maždaug pirmosiam savaitėm buvau Paryžiui
Jo, dabar po metų laiko Panemunė šile. Ir gal jūs atsimenat Askiną, kurį taip pat aš prieš metus laiko sutikau Vokietijoje ir jisai minė į Nordkapą. Nice, another traveler. What's your name? Askan. Askan? Yes. Where from? Bavaria, next to Munich, 65 kilometers south of Munich. Mmm. Yeah, going to North Cape. To North Cape? Yes. Whoa, I'm coming from North Cape. Yes? Yeah, I was. When you plan to reach North Cape? Huh? When you planning to reach North Cape? Yeah. So when you started? I don't know how far is it from here. Oh, it's totally. Phew. Okay. 3, 000, around 2,000. No. Oh gosh, I don't remember. You going the straightest way, or you want to visit many spots in Norway? I don't know. I'm going to Sweden. Yeah, the straightest way. Straightest way, ne? Ir daug kas nežino, kaip jam pasibaigė tuo metu. Tai jisai minė 10 dienų su pilnu bagažu, tiek pat, kiek ir aš turėjau, po 200 km į dieną, kas yra velniškai daug, ypač tokiame laikotarpyje, rudenį. Ir po 10 dienų jam kažkas susivarė su koja, gavo kažkokią traumą raumenų ir jisai šiaip netaip iš Švedijos grįžo atgal į Vokietiją. Ir dabar visai nesenai, gal prieš savaitę, prieš dvi, aš vėl žiūriu Instagram'e, jisai vėl važiuoja tuo pačiu maršrutu. Tik šį kartą su kažkokia pana ir dar daugiau, po 210, po 215 km kiekvieną dieną. Ir jisai sėkmingai pravažiavo Vokietiją, Daniją, Švediją ir taip kapojo po 200 km į dieną. Ir kai reikėjo jam kirsti sieną Švediją, Norvegiją, jo nepraleido pasieniečiai. Nepraleido jo punktas per pagrindinį kelią. Tipo, dėl koronos kažkas tai tokio, kaip supratau. Ir jau ten net tiesiogiai pradėjo rėkti. Į orą. O tai va. Nu, aš suprantu jis, tavrasme. Tokiu laikotarpiu tiek kapojo kilometrų negali dabar įvažiuoti šalį, kai jam iki Nordkapo visai nedaug liko. Ten temperatūra minus 12, kažkas tai tokio. Ir paskutinį story, kuris jisai įkėlė Instagramą, tai buvo, kad bandysime ieškoti kito kelio, kito pravažiavimo per pasienį ir pasiekti Nordkapą. Tai net nežinau, kaip jiems sekėsi, reikės parašyti, nu bet nurautas bičas. Vien tai, kad jis daro rudenį, kai ten jau iš dalies pūgos, vėjas žiaurus. Nežinau, komforto tai ten visiškai nėra, bet turbūt žmogus nori savo įrodyti, pasakyti, kad jisai tą padarė šaltuoju metų laiku, o ne kaip visi vasarą. Iš kitos pusės, tu ten nei kažko daug matai, jisai keliasi apie 4 ryto, gulosi kokią 11-10, mažai to miego, mažai atsistatymo, daug labai tamsoj mina, pagrindė beveik visą laiką tamsoj mina. Tai, nu nežinau, nei to krašto pamatai, pastovus nuovargis, tik tai, va, kad toksai va iššūkis, kad tą padarėjai rudenį. Beveik praėjo 2 savaitės, kaip esu Lietuvoje. Ir jau man kaip ir atsibodo. Dabar visokius tos pokalbius kviečia, podcastus ir panašiai. Dabar dar laukia 2 savaitės tos green trip po Lietuvą. Tai
Taip turbūt, kad šio mėnesio pabaigoje tik tais viskas aprims. Ir tada galėsiu pradėti galvoti, ką daryti toliau. Seks situacija pasaulyje koronos. Nes dabar pats labai užsiemęs. Visur dar tik skaičiukai kyla. Tos pandemijos, tai sunku ką ir spręsti. Tai sakyčiau, gruodžio mėnesis bus toksai planavimas, dėliojimasis. Iki naujų tai tikrai daug žiūrėsiu, ką kaip galima padaryti. Turiu tikrai nusimatęs ne vieną didelę kelionę su dviračiu ir ne tik. Tai viskas dabar iš dalies labai keista, mes buvom pripratę planuotis vienus dalykus, dabar turim sekti pandemiją kažkokią visame pasaulyje, kur leidžiama skristi, kur sudėtinga. Bet iki naujų metų tikiuosi turėsiu jau tikslesnį planą ir iki to laiko gal apsitokysiu savo visą reabilitaciją. Nes dabar kol kas sporto klubai uždaryti. Šnekėjau su savo treneriu, jisai taip pat buvo susirgęs korona. 2 savaites gydėsi, saviizoliacijoje. Ir dabar viskas gerai. Tai kol kas sakė, kiek trenerių, tie gali būti ir klientų sporto salėje. Tai tarkim, 3 treneriai ir 3 klientai. Bet dabar viskai čia kyla, tai klausimas, ar tai paliks ir turbūt gali būti, kad iš viso sporto salės visiškai uždarys ir panaikins. Tada jau striuka man ir su reabilitacija. Tai reikės viską turbūt bandyti ir daryti namų sąlygom. Namuose, bet žinoma jau pačiam savo išsimasažuoti tuos trigerinius taškus yra komplikuota. Iki sausio vasario tai norėčiau būtent ant to ir dirbti. Tai nuo koronas turbūt labai ir priklausys, ką ateityje, kokia bus sekanti kelionė, ar kopsiu, ar plauksiu, ar važiuosiu, ar irkluosiu, nu žodžiu. Tai dabar negaliu tiksliai net pasakyti. Turiu per daug planų ir per mažai informacijos, kas vyksta dabar pasaulyje. Nu, aš jau viskas. Lėkiu ilsėtis. Gerams vakaro. Smutysime rytoj. Čiau, šaika.